Labas vakaras, kviečiame pusvalandžiui su dviračio žiniomis. Šiandien yra lapkričio antroji, kas reiškia, kad rytoj kapinių žvakės bus su 50% nuolaida, o jau poryt parduotuvėse klausysime kalėdinių dainų. Tiesiog taip veikia gamtos ir prekybos dėsniai. Laimei mūsų laida ne visada pasiduoda tiems dėsniams, niekur neskuba ir kantriai apžvelgia kiekvieną gyvenimo dieną. Šį kartą pamatysite. Reikalaujama, kad Helovynas būtų įtrauktas į gyvenimo įgūdžių programą, o tada ta programa uždrausta. Kylantis jūros lygis gąsdina ne visus, Plungė jau planuoja tapti pajūrio kurortu. Kunigų seminarijoje bus galima stoti į aukštąsias zakristijonų ir vargonininkų studijas. Kapų lankymas per vėlinės yra labai sena ir graži tradicija. Tačiau pastaraisiais metais Lietuvoje prigyja ir naujos rudens tradicijos. Visų pirma, Helovynas, o dar labiau ginčai, ar reikia tą Helovyną švęsti, ar jis tinkamas mūsų kultūrai. Mokyklos šiemet gavo net laiškus raginančius nešvęsti Helovyną. Tiesa, nebuvo grasinama, kas nutiks švenčiančioms, bet kas ten žino, kaip bus ateityje, nes nepanašu, kad ginčas tarp vėlininkų ir helovinistų nurims. Kas galėjo pagalvoti, kad po šitiek metų pralaistų virtuvėn pjaustantis daržovės, pasdarysi tokia talentinga meninikė. Jei gyventau ne Dzūkijon, tai būtau ir vegetarija, ir plastiko chirurgija. Labas, pasasara. Labas, labas. Klausyk, galiu pas tave čia biškį prisėsti. Oi, žinai, prispirkau tokių žvakių didelių kaptrilitriai. Tai labai pailsau, prisėsiu biškį. Ale, tai ko tokių didelių pirkai? Nu, žinai, krautuvininkė sakė, kad dega kelias paras. Nu, ką pasakyti, nežinojai ugnis, bet viršas tas. Impiragų nežurek, ca, svečių laukiu, ca. O tai keistas tas žmonių noras vadaryti iš kapinių elektrėnus. O prie ko čia elektrėnai? Nu prie ko, šviečia naktį, šviečia dienų, šviečia naktį, šviečia dienų, elektrėnų, žiburį arba kapinių žvakės. Nu žinai, tradicija pusės yra senoviška, lietuviška tradicija. Kuo daugiau žvakių, kuo didesnių degant tavo artimo kapo, to reiškia labiau minavoji, taip jau ilgies savo mirusio artimojo. Sanos geros lietuviškos kapininės varžytuvės. O dar palauk, metam biškai į kitų temų einam. O klausy, kam tu čia šitas daržovės dabar tu kambarint pjaustai, taigi apsišūkšlysi, aš tai visą du lauką nainu. O įsiepusas ar žinok, va dabar įsitraukiau krienų, žinai, darbą neužšalį. Tai kambarint pradėjau pjaustyti, kad apsiašarojau. O tu čia gal koks receptas naujas yra praspaliausko ar betos, kokį jau gal naujų pasakė? Sasanas receptas, sakap, išskaptuoji moliūgų, išimi tų žievį, žinai, instatai žvakį. O kad tu valgai? Taigi, sa nevalgomas, sa helovino moliūgas, sa pašspuošti namus. Ar panašu in kaukolai, ar ko nor trūksta? Panašu, pusėsara, kad tau po kaukolį kažko tai trūksta. Nesupratau. Aišku, kad nesupratai. Nu jau čia turbūt Holivudas tau smegenų minkščiamų visų išskaptavo. Iškart sakiau, prie gero neprives, kap tu tų Felixų užsisakėjai. Tau tik Felixai galvon gluš, Petrė, taigi Netflixų. Uai, ca Helovina, žinok, labai sena tradicija. Uai, žinok, nu aš va tavin tavi žiūriu, saugus moteriškė, kap sakant, metuose. Tu savo laikų švaistai, tu švaistai, žinai, tradicijas švaistai ir daržovės dar švaistai. Klausykinai, žiūrėk, skaptuoja kaukolės. Hamletas su Joriko atsirado. Kokis Hamletas, Petraglušė? Nu, ca Helovynas, ca tokia šventė skirta persirankt skaulyt saldainių iš kaimynų linksmicis. Pusės, ar tu gal kalendoriškai neįgali? Ku? Persirankt, saldainius valgyt, linksmicis, čia yra užgavinės. O kodėl tau atrodo, kad tai jau ne šventė? Kad kodėl negalima insilaisti naujų tradicijų, jeigu jau pagėdėti negali, tai jau ne šventė, kapti išeina? Todėl, kad dabar laikas, kad reikia prismyti savo mirusiuosius, savo išajusius žmonės.
tai aš ir prisimenu. Aš prisimenu savo dėdį iš Veisėjų, ar tau neaišku, jis augydavo moliūgus. Ir Helovynų švesdavo su moliūgais. Nu, jis siriubų iš moliūgų vyrdavo, tikrai. Nu, ir tadugi tokio šventės Helovyno nebuvo pas mus. Bet jam labai, labai patiko kaimynus gūsis. Jam būtų labai patikė. Pastato, kas ant žolės, žinai, mašinų ar garsiai muzikų palaidė, va, šunio nepririša, jis iš karto gūzina, kad iškvies policijų. Oi, jam būtų labai priešintie šito išventė Helovynas. Nu, atsimenu tavo. Tų dėdį labai nežanotas buvo, tai labai piktas. Nu, bet klausyk, aš tau pasakysiu, dabar ar čia reikia dienos, kad kokio raganų būts? Man kiekvienų dieną aš raganą, man nereikia nei Helovino dienos. Tai šitas ir matos. Kas per laiką jie tejo visi švenci, pasdarė nešvenci. Visi išsilaksto, vieni į Helovynų, kiti į šiltus kraštus pusas. Ar agėjai per žinias kokios eilės oro uostuose, visi išsilakstė. Nu tai ko prie kapinių tada tokie kamščiai, taip jau visi išsilakstė? Mizeris tine kamščiai, ne tavo tas Helovynas didesnė būtų. Būt labai niūrios dienos, jeigu ne tas Helovynas mano. Nu, tu valentinkį pradėjo švesti. Nu gerai. Dar nieko nesakiau. Nemalonu, labai nemalonu, kad vasaro 16 užgožė. Nu, bet tai kukų, nieko pakentėsimis. Nu, dabar su šitu šurpnakciu visus šventus užgožė. Nu, tai kas toliau, kas? Kū, mes čia lietuviai pradėsim padėkos dienų švesti. Nepradėsim, nes nelabai yra už kų dėkoti. Ypač giminaičio. Nu, ir mes tie kalakutų neturim. Jei va, taip ir toliau. Tai mes vieto joninių pradėsim švediškų midsummerį švesti. Helovynas yra tokis būdas, nu, tiep, kurį suvaizduoti, tiep, linksmai pažvelgti in čiurpius dalykus. Oi, dievuliau, inkrito. Net in mirtį. Škac mirtie visados škac. Va, ateis gilcinė mirtis, pamatys tavo moliūgų, įsigūs ir jau nelys prie savi. Va. Oi, negaliu, kovojom prie genderizmų, tai va dabar insilaido moliugizmų. Oi, tik neverkit pas kapų. Oi, tas tavo Helovynas, žinok, visai kaip gegužės pirmoji. Ta prasme. Va, ta prasme, kad jokios prasmės. Niekas nežino, nei kap švest, nei kam švest, nei su kuo švest. Nenoriu tavis supykdyti pusės yra, bet va tokios senamadiškos kliuškos kaip tu ir siuntinėja laiškus mokyklom. Su raginimais nešvest Helovynų. Ai, jau nekala. Tarp kitko, nelaiškais tokios problemos sprendžiamos. Mes organizuojam piketų prie Seimo. Kokį piketų? Prieš Helovynų. Oi, kaip įsigandau. Oi, net vidurus susuko, kad per Helovynų. Oi, pamatysi, to išsigasi, kaip mūsų minė ateis. Tas Helovynas, žinok, žmonės labiau nervuoja, negu nekilnojamojo turto mokestis. Susirinks tūkstančiai. Pareikalaus uždrausti Helovynų Lietuvos Respublikos teritorijon. Visan iki pačių kraštokų. Tada laukia taisinių Gedimino prospekte už laisvų Helovynų Lietuvą. Ir taip trūksta linksmų šventių. Gal mes net reikalausim, kad būt paskelta nedarbo diena. Nu čia tai būtų siaubas. Nu tai tokis ir yra Helovyno tikslas. Su pinkais ar su rolingais? Ai, pusas ragašiu, oi, siu. Ale, tai pamislik, nu prakektas Helovynas. Klausyk, ne rinkimai, ne močiutės kokis palikimas, o artimiausius giminės sukiršina. Palauk, pusas yra, ir aš eisiu ant kapų, žinai, uždegsiu žvakį tam dėdėjai iš Veisėjų. Nenoriu, kad tas pikčiurna po to ateiti iš ano pasaulio man priekaištauti. A tai va tu su šito ir eisi? Nu taigi dėdė mėgo moliūgus. Dieve, tiek slėpk, žinok, slėpkin maišų, neklausinėk. Žvakelnikai labai moliūnininkų nemėgsta. Viskas, tai nesuprantu, tik tu su šito šiuo žurstu ir eisi? Bet jie plinksmiau, ai. Kas tau čia linksmiau? Ai, pusas ar esi ar matė man su tavim? Ai. Mauzė. Paaiškit man vieną tokį fenomenalų dalyką, tokį fenomeną. Vakar ir šiandien kokios dienos? Nu kaip, lapkričio 1 ir lapkričio 2 einanti po to po lapkričio 1. Nu, bet kuo jos ypatingos? Nu, žmonės stovi prie gėlių, prie cheminių žvakių, po to kamščiuose stovi prie kapinių, o po to stovi prie kapų su tom pačiom cheminiam žvakiam. Aš neklausiu, Mauzeri, jūsų, ką mes veikiame per šitas dienas. Aš klausiu, kokios jos yra? Išeiginės. Ką reiškia išeiginės?
Nu, ką reiškia, nu, kad nereikia dirbti tom dienom. Tai va dabar ir pakalbėkime apie tuos, kurie nedirba. Mes dirbam. Operatorius dirba, režisorius dirba, po to montuotojas dirbs. Nu, televizija šiandien dirba, sutinku. Taip, dirba, nes o kaip nedirbs tau, jeigu turi transliuoti Eurolygos krepšinį, katras po mūsų laidos prasidės? Nu, taip išeina, kad jie krepšininkai irgi dirba šiandien. Taip, kaip ir krepšinio teisėjai, sekretoriatas ir apsauginiai visi arenos. Nu, tiesiog yra žmonių, kuriems neišeiginė. Žiūrėkim toliau, prekybininkai dirba, ypač prie kapinių. Degalinės dirba. Policininkai dirba, tie net sustiprintų režimu. Ugnekesiai, aišku, dirba. Ir šitie medikai dirba. Turbūt dirba. Tikrai dirba. Vakar su Sūrskiu tikrinom. Kaip tikrinot? Sūrskis galvą prasiskėlė, tai reikėjo pavažiuoti. Kaip? Nu kaip, kaip? Nu susipyko su kitu vairuotoju prie kapinių dėl parkavimo vietos tiesiog. Toks dar pastebėjimas. Į vairuotojai šiomis dienomis dar dirba. Kaip ir kelininkai, kurie šiomis dienomis tikrai dirba puikiai, aš nei vienos naigės ant kelių nemačiau. Jūs norit pasakyti, kad išeiginės dienos yra fikcija? Aš nežinau net, kas nedirba šiomis dienomis. Turbūt tik Seimo nariai ir viešojo transporto kontrolieriai. O kontrolieriai tikrai nedirba? Jeigu dirba, tai reiškia, man pasisekė. Bet pavyzdžiui, va Žemaitaitis, tai giriasi, kad yra Ispanijoje. Nu, tai bet kad čia išeina, jeigu dauguma dirba, tai kokios čia išeiginės? Būtent! Todėl turėtų vadintis ne išeiginėmis, o didesnės algos dienomis. Nes kai dirbi per išeiginės, tada priklauso priedas. Nu, ne išeiginės, o priedinės dienos. Jo, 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 ir toks sociologinis fenomenas gaunasi. Kai niekas nedirba, viskas dirba geriausiai. Nedarbo dienos ir moksleivių atostogos tradiciškai šias dienas daugam pavertė ilgesnių poilsių. Pilni lėktuvai kilo į Turkiją ir Ispaniją. Laisvų vietų rasti kurortuose ir spa centruose labai sunku. Todėl ta proga siūlome jums reportažą iš atostogų sostinės Palangos. Esame Palangoje, kuri per mirusiųjų pagerbimo dieną yra itin gyva. Ne, kažkaip labai dviprasmiškas sakinys gavosi. Pradėkime iš naujo. Esame Palangoje, išeiginės dienos atgaivino apmirusi mūsų kurortą. Vis tiek kažkaip negerai skamba. Žodžiu, Palangoje daug žmonių šiuo metu, todėl pabandysime išsiaiškinti, kaip juos pasitinka vietos verslininkai. Palangos žuvytę pirkite! Pirkite! Deivė Jūratė augino, Kastytis padavo. Sakykite, aš kodėl? Palauk, reklama baigsis, tada tavo laida. Aš rūkiau ir parduodu. Finalinis išpardavimas! Viskas, keli tesi. Tai laba diena. O kodėl finalinis išpardavimas, sakykite, ar jau baigėsi žvejybos sezonas? Ne sezonas. Baigėsi Palanga. Kas turit mūsų Palangai kokių sentimentų, tai jei kas nors čia susipažinot, ar diskoteko įlūžo tikrindis, ar įsimylėjot, tai va dabar pats laikas yra atvažiuoti į Palangą, prisiminti visą tai ir atsisveikti. Tik nesakykit, kad Palangos verslininkai suskaičiavo viščiukus ir nustatė, kad tai buvo pats blogiausias sezonas? Ne, sezonas šiaip buvo geras. Nu, vasara tokia šiaip su, bet ruduo buvo nuostabus Palangos verslui, tikrai. Bet tik įsivaizduokit, kaip skaudu, kai tik Palangoj verslas pasidarė pelningas, įkvit viskas. Tenka viską baigti. Ką baigti? Ekonomikos prognozijos kaip tik rodo labai gerus ženklus. Infliacija nurimo, palūkanos nebekeliamos. Šiaip tai mes Palangos verslininkai ekonomikos prognozijos nežiūrim. Mes žiūrim į orų prognozijos. Ir ypač ilgalaikės. O kokias ilgalaikės? Aš pasakysiu taip. Atvažiuokit į Palangą, nes paskui bus per šlapę. Čia dėl lietaus? Ne. Lietus iš Palangos dar niekada poilsiautojų neišbaidė. Suprantat? Svarbiausi dalykai Palangos verslui vyksta ne Basanavičiaus gatvėje. Ir net ne Palangos savivaldybėje. O tai Vilniuje? Dar toliau. Briuselyje? Toliau. Tai kur? Antarktidoje. Taigi paskaičiavo tie mokslininkai, kad Antarktidos ledynai dabar tirpsta taip greit, kad per 100 metų mūsų gražuolė Palanga bus apsemta ir užpilta. Šiandien ji viršūnėje, bet tada ji bus dugne. Žinai, kai pats būna užpilį, tai vakare būna vat viršūnė, ryte vat dugnas. Vakar 3 dienas užpylio, tai taip pasvalę tokį šūdų nusipirkom. Nu, bet ne apie tai. Jūros lygis kyla. Jūros bus vis daugiau,
o palangos vis mažiau. Bet tai juk labai tolima ateitis. Pats minėjote, kad tai 100 metų, o gal ir daugiau. Na taip, bet žinai, koks tikslas čia užsiimti verslu, jeigu žinai, kad tai labai laikina. Kad po 100 metų čia nestovėsi su stalikuva į žuvytėmis. Basanavičius gatvė, aš tau pasakysiu ateity. Slankios tik plekšnės. Tikros. Ir va, Gintaro muziejaus eksponatai grįš į savo namus, į patį jūros dugną. Tai norit pasakyti, kad tik Birutės kalnas kišos iš vandens? Ne kišos. Tiesiog bus žinomas kaip Birutės sekluma. Tu supranti, kad čia nieko nebebus. Nieko. Gal tik tos va, 1000 kilometrų lenktynės išliks, kur nu, ten tie bagočiai suvažiuoja. Nu tik, aišku, vyks ne su automobiliais, su kateriais. Nes Palangos plentas irgi bus po vandeniu. Bet neatrodo, kad kitus verslininkus procesai Antarktidoje taip išgazdintų. Palangoje juk statomi nauji būstai. Tai lengvatikiams gal ir parduos. Arba ten tom klimato kaitos mėgėjams. Vienintelis būstas, aš tau pasakysiu, kurį apsimoka statyti Palangoje, tai yra plūduriuojantis namas. Aha. At kodėl jūs galvojat, Valajavičius, ne? Statos plūduriuojantį namą. Taigi žmogus per Atlantą ir klavo, matė, kad vanduo kyla. Žino, kad dalis Lietuvos atsidurs po vandeniu? Dalis Lietuvos, ne tik Palanga? Žiūrėk, nuo savęs aš tau taip pasakysiu. Žemaitijui sklypo nepirkčiau. Pamatysi po 100 metų, prasta vasara skusis ne Palangos, o Šiaulių verslininkai. Kodėl? Todėl, kad jie dirbs pajūryje. Šiaulių pietinis bus pagrindinis Lietuvos kurortas. O tu žinoji, kad Šiauliai turi savo jūrą? Šiaulių jūrą. Na taip, bet iš tikrųjų ten yra bubių tvenkinys. O tai gerai bus naujas Baltijos bubių jūra. Na labai jau jūs pesimistiškai skambate. Aš kitaip nemoku. Nes aš esu Palangos verslininkas. Nykstanti rūšis, kurie atlaikime blogas vasaras ir pakeltus mokesčius, nu, neatsilaikysime prieš Antarktidos ledynus. O pirmas, aš tau pasakysiu, Kris šventojoje esantis baras Titanikas. O kodėl? A todėl, nes Titanikai yra itin neatsparus ledynams. Gerai. Taip, kad dar kartą kviečiu, kuo skubiau Palangą. Pabūkit, pasimėgaukit, pasitafotografuokit asmenukių, nes mūsų Palanga liks tik atsiminimuose ir archyviniuose kadruose. Vat jūs, operatoriai, irgi pafilmuokit dengimų daugiau, žinot, paimkit Palangos, kad mūsų palikonis žinotų. Čia kažkada buvo Palanga. Ir čia žmonės buvo laimingi, nu, arba turėjo verslą. Vau, kaip jis čia graudžiai. Taip, labai. Matot, buvo perlas prie jūros, o dabar bus perlas jūroje. Pirk ir žuvį, Palangos kojų. Kad mano liūdėsio kažkaip apetitas dingo. Labai jau graudulingas reportažas gavosi. Reikėjo geriau daryti temą apie kapines. Nu tai gal einam bent kokį kurhauzą nufilmuosim su Palangos dušinim. Bus į televizijos archyvą. Nu, mažutės mano. Jeigu jūra greičiau pakils, greičiau atsidursit namie, pas mamytę savo. Labas, mamytė! O, mano vaikeliai, jūs kur pametė galvas? Rūkėt? Ne, mes pačios rūkytos. Gal jūs žinosit, mane per vėlinės toks klausimas ištiko. Nu, man iškilo toks. Iš kur bažnyčios pastoviai gauna vargonininkų? O šiaip labai geras klausimas. Net ir aš biškį taip dabar susimaščiau, iš niekur tai jie kažkaip gi neatsiranda. Vo. Bet, nu, prašyčiau jum kaip keliai pakrapštyti savo smegenis ir pateikti man atsakymą. Nu, šiaip muzikos ir teatro akademija yra fortepijono ir vargonų katedra. Gal iš ten studentai kažkaip subyra. Mauzeriukas su visa derma pagarba, bet nevapėkit nesąmonių. Ar jūs įsivaizduojat, kiek Lietuvoje yra tokių studentų ir kiek Lietuvoje yra bažnyčių su vargonais? Nu, spėju, kad skaičiai labai smarkiai turbūt prasilenkia, bet tai gal jūs pati tada turit kažkokią savo nuomonę, iš kur Lietuvos bažnyčiose randasi vargonininkai? Gal ir turiu. Aš skaitau, kad yra atvirkščiai, negu jūs sakote. Čia ne bažnyčios atranda vargonininkus, o vargonininkai atranda savo pašaukimą būti tuo mano anksčiau paminėtų vargonininku. Nu, ir jūs norit pasakyti, kad tiek ir užtenka. Vat ir pagaliau priėjom prie klausimo esmės. Čia neseniai skaičiau tokį straipsnį, kad Lietuvoje beliko vos keli vargondirbiai, o naujų niekas neruošia.
Tai norit pasakyti, jeigu neliks vargon dirbių, tai neišvengiamai atsiras problemų ir su vargonininkais iš pašaukimo. Tai vat būtent apie tai ir norėjau pasakyti. Nu tai gerai, tai kaip pati spręstumėt vat šitą visą problemą? Taip ir žinojau, kad į visus probleminius klausimus turėsiu pasakyti, atsakyti aš pati, ane? Tai dabar įsivaizduokim. Jo, Lietuvoj trūksta vargonininkų. Trūksta? Trūksta? Trūksta. O Lietuvoj ar trūksta muzikantų, ką? Trūksta? Trūksta? Sakyčiau, kad muzikantų kartais yra gal net ir per daug. Tai vat būtent štai ir priėjom problemų sprendimo būdų. Reikia gerbiamus muzikantus ir prievartiniu būdu tiesiog paraginti, atiduoti duoklę šalies bažnyčioms ir taip įpareigoti padirbėti gerbiamais vargonininkais. Nu, gal ir neblogas pasiūlymas, o tai jūs siūlot visus dabar muzikantus suvaryti bažnyčią be išimties? Baikit juokas, norit, kad žmonės visai bažnyčią neįeitų, neįeitų tai yra, neįeitų. Reikia imti tiesiog pačius geriausius ir populiariausius, jeigu jau sugebė arenas surinkt, tai maloniek ir prie vargonų pasėdėt. Nu jo, vargonininkas Marijonas Mikutavičius atrodytų, taip sakyčiau, gan labai įdomiai. Jo, man labai įdomu, kaip Mamontovas prie vargonų, kaip pat skambėtų ta laužo šviesa jau. Gražu gal turbūt būtų. Taip paprastai. Ne, nu ką jūs... Bet tai laužo šviesa toks... Ne, nu jūs ką jūs dainuojat, nu jūsų, na, atsiprašau, jūsų... Bet aš su dainavimu įsivaizduoju, kad ir su vokalu būtų. Aš suprantu, kad... O Dievas dėjus laužo. Ne, nu tai aš jūsų pasuprantu, kad jūsų gyvenimas užšiktas, bet jūs nors vieną kartą... Bet jau vargonuose, tai aš nusimanau. Mauzeriai manęs nenervuok. Jūs, Boba, be fantazijos, eikit iš čia, atsibodot man beviltiškai. Viskas. Nu nesipykim tokią gražią dieną, Mauzerė. Prisiminkim visus. Sveiki, esu politologas Mažvydas Jastramskis. Gerbiamiems žiūrovams siūlau paskaitas politologijos ABC, kur iki pat žie aiškinsiu svarbiausius politikos mokslo terminus, sąvokas ir žodžius. Tegu mano paskaita būna jums paskata dalyvauti rinkimuose ir balsuoti ten pagal sąžinę ir pažiūras, jeigu tokias kažkas turite. O šiandien norėčiau pakalbėti apie politinės partijas. Kas jūs? Kodėl jos atsiranda? Kodėl vienos labai greitai išnyksta, o kitų neatsikratome jau 30 metų? Kodėl mes nepasitikime partijomis, bet patikime joms valstybę? Politinė partija iš esmės gali būti dviejų tipų. Tai klubas arba sekta. Pirmoji atveju žmonės susirenka, pakalba apie tai, kas jiems įdomu. Vasaromis rengia sąskrydžius, turi bendrą simboliką, kas nukarto padalyvauja varžybose su kitais klubais. Priima naujus narius. Klubo partijoje pirmininku gali būti bet kuris narys. Tokios partijos būna socdemai, liberalai, Tėvynės sąjunga ir viskas. Antruoju atveju, kai partija yra kaip sekta, viskas sukasi apie partijos lyderį, kaip apie kokį pranašą. Tai tarsi asmeninės partijos. Skvernelio partija, Karbauskio partija, Uspaskicho partija. Tačiausiai žmonės net nesivargina įsiminti tikslaus partijos pavadinimo. Ir jeigu tokia partija netenka savo lyderio, ji tampa be prasme. Kaip nutiko su darbo partija, kai pasitraukė Uspaskichas ir partija vadovauja Mazuronis. Šis sekta, atsiprašau, partija nebeteko prasmės. Kai kas gali paklausti. Laisvės partija yra klubo ar sektos tipo partija? Atsakymas – tai klasės žiburėlio tipo partija. Gana retas reiškinys. Tai partija, kuri yra kaip klasiokų užsiėmimas po mokyklos. Fakultatyvas, kuriame veikia tik pirma žodžio dalis ir nėra jokio ultatyvo. Panašiai yra ir su regionų partija, kuri geriau jau būtų koks medžiotojų būrelis. Būrelis bent jau žiemą maisto žvėriukams į miško nuveža. Vis šiokia tokia nauda. Lietuvoje labai išaukštinamas yra nepartiškumas. Visai be reikalo. Priklausyti partijai yra normalu, kaip priklausyti daugiabučio bendrijai. Ne taip svarbu, kaip priklausyti daugiabučio bendrijai, bet normalu. O jei koks nors politikas didžiuojasi, kad yra nepartinis, tai reiškia tik vieną. Jis dar nesukūrė savo asmeninės partijos. Tai toks įvadas apie partijas. Čia buvo Mažvydas Jastramskis ir paskaitų ciklas politologijos ABC iki pat G. Laukiu jūsų
kitoje paskaitoje. Iki. Ačiū žiūrėjusiems, šiandien tiek. O rytoj penktadienis. Formaliai kaip ir darbo diena, bet rytoj taip pat ir šventas Hubertas medžiotojų diena. Jei kartai švesite, tai tik be naktinių taikiklių, gerai? Na, o mes tradiciškai susitiksime sekmadienį ten ir apžiūrėsime savaitės naujienų laimikį. Iki.